įrašyti tie žodžiai kažkur. Mėly klaipėdiečiai, artėja gražiausios metų šventės. Kalėdos – tai stebuklų tikėjimo vilties metas. Siūlau neprarasti vilties netgi juodžiausią akimirką. Siūlau prisiminti, kad stebuklus kūrėme mes patys. Todėl visus Vakarų Lietuvos gyventojus, visus Vakarų Ekspreso skaitytojus nuoširdžiai sveikinu su artėjančia gražiausia švente ir linkiu šiltų, jaukių, gražių, dosnių, sočių kalėdų. Čia liuks.